Poros favoritai likę Valencija, ar lengviau žaisti, ruoštis, kai atėtų ten derdogai vadinti? Favoritai? Nežinau, Valencija yra visais metais yra labai gerai sukomplektuota komanda. Iš dalies galima sakyti, kad yra netgi Eurolygos lygio komanda, ne? Bet aš manau, jeigu žaisim taip, kaip žaidėm paskutinės varžybas su Nižniu, neturėtų kilti jokių problemų, nes dabar šiuo metu visos keturios komandos yra pačio aukščiausio lygio šio lygio ir manau tikrai laimės tas, kas labiau norės nugalėti. Nežaidžiant Robertsui pačiam pavyko sužibėti, gerai žaisti, daugiau pasitikėjimo, kai ilgiau, žinai, kad ilgiau rungtynės? Iš dalies gal daugiau pasitikėjimo, bet irgi dabar turėjom labai daug tų varžybų, maratonas buvo ilgas, jaučiasi nuovargis, reikia turėjom laisvą dieną. Ir svarbiausia yra, kad visi esam pasveikę ir važiuojam pilna sudėtim. O Mindaugai, ambicijos užgautos po praėjusių metų nesėkmės finale? Tikrai nenorėčiau nei trečioj, nei ketvirtoj, nei antroj vietoj užbaigti čempionatą. Važiuoju pats asmeniškai, važiuoju parsivežti taurę namo. Nežinau, tiesiu kaip ir praeitais metais visas pastangas, kad pasiekti tikslą. O ar tikrai tas spaudimas jūs mažiau slegia negu Valencija, kaip atrodo? O nepasakyčiau, kad mus mažiau slegia, nes, kaip žinom, tiek fanai, tiek komanda, čia visi nori tik tai aukščiausio rezultato, taip kad nėra, kad mes važiuojam ten atsipalaidavę, jiem didesnis spaudimas tikrai ne. Man jie reiškia, kad antra vieta būtų nesėkmė tokia? Man taip. O komanda? Man irgi. Jokios atgalės. Kaip man lengviau yra lyga prasmušti, ar kapą, ar... Nežinau. Reikia ir ten, ir ten, ne? Jūs tada užtikrinti. Kokias pradės atvira būtent Roberts ar netiktis? Kovo po krepšiais, turbūt. Gynyba. Kaip sakiau, dabar jis yra jau pasiruošęs pilnai 100%. Jis jau galėjo žaisti paskutinės dvies varžybas, bet treneris taupė į tausojo, paruošė gerai, dabar jis yra pilnai pasiruošęs, taip kad spragavo užpildyti. Treneris sakė, kad nėra visiškai. Aš žinau, kad jis galėjo lošti paskutinėse varžybose, bet jį taupė. Tai galėjo lošti praeitus, dabar dar turėjom laisvą dieną. Nežinau, pasireikė paklaus patį. Nežinau, kaip jaučiasi. Finale geriau žaisti prieš pažįstamą Spartaką ar prieš Chimki? Jo, nežinau. Ir ta labai geras komandos. Geriausiai yra nesirinkti pražau. Gal Gevirdas truputį vieningą lygą primena, nes jūsų komandos, kaip pats paaiškintum tą rusų sėkmę? Nežinau, gal lygis rusų sakykime, ne aukštas yra, jeigu patenka tie komandai į Eurokopą. Finalinį ketvirtą, reiškia, kad rusų komandų yra aukštas lygis. Chimkuose turbūt Lietuvos rytas turės palaikymą žiūrovų žodžiams į vėliau. Aš kiek žinau, kada kiek kartų rytas yra kur dalyvavęs. Europos taurė visą laiką buvo palaikymas gan didelis. Man pačiam teko dalyvauti, aš kada Milane žaidžiau Torine. Buvau nuvažiavęs, buvo iš tiesų daug lietuvių palaikymą. Manau, kad iš karto tikrai bus nemažai. Mums to labai reikia.